Labas draugai, su jumis Evgenijus Černiš ir nežiūrint tai, kad už lango vasarą, tikriausiai jūs galvojate tik apie poilsį, aš vėl čia ir kaip visada stengsiuos šiek tiek pagerinti jūsų gyvenimą, jeigu jūs naudosite tas žinias, kurias aš duodu. Taip pat irgi grįžau per savaitę iš Turkijos, buvo stovykla, labai smagiai praleidom laiką ir šiandien noriu pasidalinti su jumis tokią temą, kaip pagerinti santykius. Iš tos pusės, kad kartais būna vyras nepakankamai ryštingas arba moteris nepakankamai jautri, švelni. Tai yra, kas gi vyksta ir kokie principiniai veiksmai padėtų jums tai pakeisti į tą geresnę pusę, kaip subalansuoti tos santykius. Ir todėl papasakosiu jums šiek tiek tokius principinius energetinius dalykus, kurie vyksta tarp mūsų. Imam tai, kad tai yra moteris, tai yra vyras. Kas yra vyras moteris? Tai ne kūnas. Jūs suprantate, kad jeigu moteris stovėtų arba vyras stovėtų spintoje uždžiovintas, nesukeltų jums jokių jausmų, emocijų, energijos. Ir tai nebūtų santykiai, kaip ir pro langą pažįsite, vaikšto žmonės, jūs nieko nejaučiat. Bet staiga, ta žmogus, su kuris galbūt gyvenot arba bendravot, komunikavot metus, nors jis toks pat atskiras kūnas nuo jūsų, priverčia jūs kentėti, pavydėti, mylėti, džiaugtis, liūdėti, verkti. Jūsų nekaip net gali neliesti jūsų kūno, o daro tokią įtaką. Tai kad tarp jūsų ir to žmogaus yra energetinis ryšys. Jau dabar, ačiū Dievui, daug kas šneka apie tai diskutuojama, rašomos knygos, jau gerai, jau mes tą pradėjom suprasti. Taip pat šiek tiek paliesiu temą, kodėl aš tai lėčiu, kodėl tai yra svarbu ir kažkas iš jūsų, galbūt žiūrėdama šitą video, sakys, ką man tai padės, man čia reikia to ar kito. Nebūkit primityvus, draugai. Nebūkit. Jeigu jūs žinotumėt, kas vyksta, tai nebūtų 70-80% skirybų, bet aš sakau, kad ne 70-80% skirybų, o visi 100 ar gal 200. Skirybus mes vadinam tik tada, kada buvo antspaudas pase, kada mes ten kažkur susitokėm, bet realiai skirybus buvo visada tada, kada mes bendravom, draugavom, gyvenom, komunikavom, nu, tarkim, buvom įsimylėję, metus, 2, 3, kiek tokių santykių nutrūko, tai irgi skirybos. Tai reiškia, mes jau patyrė po 10, 5 ar ten 15 įvairių skirybų. Tai liūdna statistika. Bet ką mes darom, kad tai pakeis? Nieko. Mes tikimės, kad kitas bus fainesnis. Tai nepadės. O ką aš pasakau, ką aš mokinu iš mokyklą, beje, 4 Liepos startuoja naujas 8 kursas, visus kviečiu ateiti, naudokitės gerom sąlygom, aš mokinu būtent teisminių dalykų. Jeigu jūs pabandysite taip žiūrėti pasaulį, jūsų gyvenas pradės keistis. Kas gi yra tarp vyro moters? Mes susiaiškinom, kad tai energetinis ryšys, bet koks jis turi būti? Jis turi būti toks, kuris atitinka jūsų, pasakykime, tokį lygį. Jis negali būti čia ir negali būti čia. Jis yra toks, koks jūsų gyvenimo plotmėjai, laiptukė, klasė, kaip norite. Čia tik toksai. Koks jis gali būti? 100%. Galima tai pamatuoti kilovatais, bet yra toks, koks turi būti. Tarkim, čia yra ryštas. Ryštas, kurį jūs, kaip pora, kaip šeima, naudojate gyvenimui keisti, kažko iš jo gauti, kažkiam naudoti. Tai yra jūs kaip šeima turite tam tikrą kiekį ryšto. Ir tą ryštą generuoti gali vyras ir moteris. Kas yra normalu? Normalu, kai vyras, tarkim, akivaizdu, jo, vyras generuoja 80% ryšto, a moteris 20. Nes moteris generuoja kitokias energijas, emocijas, jos mūsų tokios kaip švelnumas, jautrumas ir taip toliau. Taigi, jeigu vyras generuoja 80% ryšto, moteris 20, jų šeimoje santykis yra harmonija. Ir jis sako, tu vyras, tu spręs, tu gynėjas, medžiotojas, kovotojas, o aš esu moteris, bet aš nesu kažkokia, nu, lepšė, ar kaip čia pasakyti, aš irgi turiu tą savyje, tų savybių ir aš pasitikiu savyje, taip toliau, viskas ok, bet moteriškai. Kas būna dažnai, iš ko kilo šitas mano paaiškinimas, paaiškinimas, mokymas, iš ko? Iš to, kad moteris paklausė, kodėl vyras neryštingas. Ir pasirodo, kad jinai paima 80%, o jam lieka 20. Ir tada vyras tampa neryštingu. Nes jinai sako, klausyk, aš apsispręsiu, mes darysime tą, mes keliausime tenai, mes valgysim šitą, mes darysim tą. Ir jinai atima tą energiją, tai yra paima savo. Ir kaip manote, koks yra ėjimas su tokia 80%? Išdarkytas. Jinai tai nesako, kodėl vyras neryštingas. Jis galėtų būti daugiau sugeneruoti to ryšto, o negali daugiau, nes yra tik 100%. Negali sugeneruoti tu 80 kaip moteris ir vyras 150. Taigi bus 230%.
O tai negali būti, tai neįmanoma, nes virš viso mūsų norų, svajonių stovi dėsnė, dėsningumas. Aš dėsnius, pagrindinis septynius, išsamei analizuoju ir pasakoju iš mokykloje. Pas mane yra skirtos nemažai laiko, būtent kaip jie takoja mūsų gyvenimą, kaip jie veikia. Jūs žinote, kas yra dėsnė, tai yra gravitacijos, inercijos, tai žinome, kurius jūs sužinojate, kaip jie veikia per kažkokią tai avariją, per kažkokią tai nuotykį, per kažkokią tai įvykį. Todėl jų reikia mokintis. Ir dėsnis įtakoja balansą pusiausvyrą tarp žmonių. Ir todėl gali būti tik tai 100% kažkokia tai vat, ryšto energija. Tai gali būti pas vieną šeimą, gali būti 10 kW, nu tai pasakykime, galingumo. Pas kitą 100, pas Donaldo Trumpo ryšto, tai turbūt daugiau negu pas kažkokia tai nu, paprastą žmogų, tarkim, pasakykime, paprastesnį žmogų. Todėl, ką reikia daryti? Moteriai šiam atveju reikia neversti vyrą būti ryštingu, o mažiau daryti veiksmų, jaustis ryštingą. Tai yra mažinti tą iki normos 20. O vyras atitinkamai turi save skatinti, būti ryštingas, priimti sprendimus, surasti daugiau vyriškus darbus, ten sportuoti ir taip toliau. Tai yra didinti tą energiją. Tada pas jūs viskas susitvarkys. Taip pat galim paimti, tarkim, dar vieną kokią nors energetinį ryšį tarp žmonių, kuris irgi naudojate gyvenimui gerinti, per gyvenimą einant. Tarkim, švelnumas. Kaip gali būti švelnumu? Švelnumo turi būti, pavyzdžiui, 80% moteris, 20% vyras. Vyrasgi neturi būti stobris, grubus ir taip toliau, bet jis neturi būti per daug. Kas būna? Moteris atsisako būti švelni, vyras sako, aš jautru švelnus, labai fainas ir taip toliau. Pradeda generuoti, elgtis, per daug. Moteris tada tampa nešvelni. Ateina vyras ir sako, mano moteris nešvelni. Jinai nerūpi, jinai nesikia grožio, nėra ten, nežinau, elegantiška ir taip toliau. Kuri problema, kaip padaryti ją? Sakau, tu tap, nes tu rūpinėsi, nežinau, dizainų būto, žolaidų interjerų ir taip toliau. Tokio tu darai tos darbus, kurie reikalingi daryti moterį, kurie yra grožis ir taip toliau. Aš labai supaprastinu, ir jeigu kažkas žiūri mūsų feministės ar kažkas, kur sakys, ne, aš viską galiu. Niekas nebejoja moteris brangiosios, kad jūs viską galite. Taip pat patikėkit ir vyrai viską gali. Aš kalbu apie esminis dalykus, kurie skirti šeimai, santykiams, santokai. Pusiausvyra ir balansas tarp dviejų žmonių. Esminius dalykus. Jūs patys nustatysite, kiek tos kiekis, taip toliau. Aš tik pasakau, kaip yra. Ir kas mus žaloja, a kas mus padeda būti savimi. Todėl tą balansą statymą turi daryti abu žmonės. Tai nereiškia, kad dabar moteris ryštinga ir sako, va, eik, mažink, ne. Ir jis sako, turi sakyti, aš turiu didinti savo ryštą. Aš turiu dirbti su savimi. Moteris sako, gerai, aš pasistengsiu būti mažiau ryštinga, drąsyti, prisimti daug atsakomybės, kaip pavyzdys, mažinti tai. Tuo pačiu, čia gali būti vyras sakys viskas, aš užsiimu tik vyriškais darbais, remontuoju tą mobilį, nešioju plytas, ten ir taip toliau. O moteris sako, gerai, aš dabar rūpinsiu grožiu, būte ir taip toliau. Taip jūs sustatysite santykiuose darną. Galit bandyti gyventi kitaip. Kaip vat, parašiau ir kaip man, pagal mano nuomonę ir patirtį, atrodo negerai. Pamatysite, kas bus. Dažniausiai taip ir nukenčia žmonės. Todėl būkite labai atsargūs, būkite budrus. Ir nežinant tai, kad už lango vasara gyvenimas nesustoja. Nepamirškite, kad mokintis reikia nuolatos, lavinti save, ieškoti žinių, skaityti, keliauti taip pat reikia, sėtis taip pat reikia. Bet principas toks, kad jūs niekada nesustotumėt, nes mes dažnai, tai irgi vienas iš dėsnių yra inercijos dėsnis, mes uždilsim. Mes tikimės, kad viskas bus gerai, nors nieko nedarom. Mes tikimės, kad viskas susitvarkys savaime, nors tai neįmanoma. Ir mes uždilsim. Ir paskui pas mus jau grūna santykiai, pas mus yra problemos su antra pusė. Ir mes sakom, kaip pakeisti, o kad pakeisti reikia daug laiko. Ir įvyksta, kas įvyksta. Todėl jūsų rankose yra visas jūsų likimas, jūsų visas gyvenimas. Ieškokit žinių, gaukit, taikykit metodus, kuriuos aš duodu. Jie visi veikia, aš grynas praktikas. Todėl naudokite. Toliau. Jeigu jums patiko, spauskit like, paspauskit, kad jums patiko, pasidalinkite su draugais, Facebook'e, visur, Google'e ir taip toliau. Ir be abejo, spauskite nuorodą. Dabar yra labai geras pasiūlymas ateiti iš mokyklą. 4 Liepos startuoja naujas kursas. Jūs nepasigailėsite tikrai. Pasimatysime. Ačiū ir iki.